Lietuvoje, Bulgarijoje ir Lenkijoje kuriamame naujame Eglės Vertelytės filme Stebuklas vaidmenį sukūrė Holivude vaidinantis lietuvių kilmės aktorius Vytas Ruginis. Neseniai iš filmavimų Lietuvoje į namus Los Andželes sugrįžęs aktorius sutiko pasidalinti įspūdžiais. Man labai patiko. Man patiko geriausia, kad visi lietuviai žmonės, kur dirbo ant tą filmą, puikiausias žmonės. Didžiausia problema, kur mes turėjom, buvo, kaip sakyt, weather. Oras. Sningo, lyjo, šalto, žinai. Ir čia buvo, kaip sakant, Amerikoje low budget film. Neturėjom daugiausiais, kaip Amerikos didelį firmą turėtum viską, ką tu tik nori. Žinai, mes turėjom padaryti, ką mes galėjom su, žinai, ne tiek daug pinigų. Mes neturėjom daug, bet mes darėm, ką su mes turėjom. Mėginom, padarėm ir aš manau, kad bus labai įdomu filmą. Vieną dieną mes buvom Anykščiai, apsinavavom ten viešbutį. Ir prieš einant į darbą, ne į jo kambarį, aš nuėjau į mano kambarį, bet už 5 minutės, nak. Sakau, alo? Sakau, Vytai, čia Eglė, aš turiu tavo pusėserį ant telefono. Aš sakau, mano pusėserį? Kaipgi? Atidaru duris, duovo telefoną, labai greitai kalba. Čia Irena, labai greitai kalba. Nesuprantu nieko. Sakau, Eglė, prašom, paimk telefoną, nuimk numerį. Ir pasakyk, kad aš paskambinsiu atgal už valandą. Tai Eglė nurašė telefono numerį ir aš paėmiau. Tai prieš einant į darbą paskambinau, sakė, labas, čia Vytas Ruginis. Ir jis sako, o Vytai, čia Irena, tavo tėvo sesos dukra. Ir aš sakau, labas, nežinojau nieko apie pusėsiris, nieko. Atvažiavau į Mažeikiai, mes turėjom didelį stalą, daug ką valgyti, per daug ką valgyti jie duoda. Buvau ten 2,5 dienų, apžiūrėjom viską, žiūrėjau, kur mano tėvas gyveno, kur tėvo namo buvo. Apvažiavo mane, parodė, kur mamo namo buvo. Ir buvo toks, žinai, stebuklas. Lietuvių šeimoje Anglijoje gimęs ir vėliau kartu su tėvais Jungtinės valstijas emigravęs aktorius puoselėja savo lietuviškas šaknis, nors karjeros pradžia nebuvo lengva. Vytas Ruginio asmeninis prodiuseris dažnai sulaukdavo to paties klausimo. Ar jis kalba angliškai? Čia darysiu, čia Vytas Ruginis, tikrai aš kalbu angliškai, čia visą gyvenimą beveik gyvenu Amerikoje. Tai mano agentas norėjo, kad pakeist vardą. Mano vardas Vytas Petras Ignacijus Ruginis. Tai gal Peter Ignatius, Petras Ignacijus, kad amerikoniškai suprastų. Bet aš norėjau, kad tėvų, mano tėva galėtų matyti jo vardą ant televizijos ir kine. Tai tik pakeičiau mano pirmą vardą iki Vyto, V-Y-T-O, bet kad tėvas matytų jo vardą Ruginis. I don't know where he is. Vytas Ruginis mažai kam žinomas Lietuvoje, bet yra bene produktyviausias lietuvių kilmės Holivudo aktorius, per savo karjerą vaidinęs tokiuose filmuose kaip Velnio advokatas su Al Pacino ir Keanu Reevesu, Alpinistas su Silvesteriu Stallone, taip pat puikiai žinomoje juostoje Greitai ir Įsiutę ir daugelyje kitų. Šiuo metu Vytas Ruginis filmuojasi Holivude kuriamame seriale Specialioji Los Andželo policija, prieš tai vaidmenis kūrė X-Failuose, CSI ir kitose populiariuose TV serialuose. Aš esu labai laimingas, kad būt aktoris ir galit gyvent, būnant aktoris, vaidintojas, tai reikia ir yra tikras laimingas profesionaliai.